gerai. Kur tai gerai mokė? Neatsakysi šitą klausėlį. Šiam gale su nusimato įdomus projektas. Visą automobilį trauksime į matinę apsauginę plevelę. Tai turėtų bendras vaizdas labai kardinaliai pasikeisti. Ir tai atrodys geriau, negu aptraukti paprasta juoda matinė plevelė. Ir pamatysit, kodėl. Galėsim po to pridėti, kaip atrodo paprasta matinė plevelė ir kaip atrodo apsauginė plevelė padaros automobilis. Sveiki, ar klijuotojas atėjo? Sveikas. Nu tai pasiruošęs projektui šitam? Tu gimiai pasiruošęs, man atrodo. Nu, kaip daug darbo nusimato? Nemažai, ko gal. Nemažai bus ką veikti, ne? Tik tai pusė. Jau apsauginę traukti ir matinę. Nu jo. Žvintai irgi matiniai bus? Ne, tamsis. Sakta. Tamsis. Supratau. O langai matiniai bus? Ne. Irgi nematiniai. Paliksim šiek tiek, aš galvoju, blizgių akcentų. Nereikia čia viską labai matyti. Galbūt viskas matinės, ar paliksi kažką? Reikia kažką. O ką paliksi? Ne, nu gal vat kažką palikti, pavyzdžiui, žinai, ten tokie, nu aš neužkliuosi, žinai. Nu šia plastikas, struktūrinis plastikas, bet... Ne, bet aš tarkim, galvoju, apačios buferio. Tai tarkim, matinis buferis, tai tos apačios geriau atrodo? Nu jo, ta lupo išsiriškintų, žinai. Grotelės irgi galima. Nu, kažkokie dalykai, tai jo, gal ir geriau atrodo tu blizgus, bet bendrai. Jo. Na, šią dalainą, jeigu matinį padarys, jis atrodys kaip guma. Čia gal nebus, kaip ir dvirtis. O čia nejodinsit šitą? Siūlyčiau jodinti. Nesu geriau. Nu, prie bendro viso tiktų labai. Kunigundas. Kebra jau pradės juosti matinę plevelę, dar kartai vietos yra gėlų sugrįžimai, dar kažkas ir paliruos, vartys ir juosti matinę plevelę. Vietos, kur reikia ypatingai dėmesio, tai tokie vaibrėžimai, taip pat sugrįžimai po rankinomis. Čia. Taip pat yra ir dabė, kai reikia atsilyginti. Galėjau, nesijaučiau.